Vokietijos dienraščio Financial Times Deutschland duomenimis, Eurozonos šalis ir Europos centrinis bankas daro spaudimą Portugalijai ir ragina kreiptis finansinės pagalbos Europos Sąjungą ir TVF. Pasak Vokietijos leidinio, suteikdami paramą Lisabonai, Europos finansininkai nori išvengti pagalbos prašymo iš kitų šalių su stambesnė ekonomika. Jeigu Lisabona išnaudos lėšas iš paramos fondo, tai turės teigiamos įtakos kaimininiai Ispanijai, nes jų ekonomikos yra glaudžiai susijusios. Šis pranešimas pasirodė po Vokietijos centrinio banko prezidento Akselio Weberio pareiškimo apie tai, kad Europos šalis bet kurio metu gali padidinti visapusiško priemonių paketą Europos finansiniam stabilumui išsaugoti dar 100 milijardų eurų. To gali prireikti esant blogiausiai įvykių eigai – Graikijos, Airijos, Ispanijos ir Portugalijos skolos problemų atveju. Priminsime, kad lapkričio 21 dieną Airijos vyriausybė oficialiai paprašė Europos Sąjungos ir TVF milijardinio kredito paketo. Paskutinėmis duomenimis kredito apimtys sieks 85 milijardus eurų. Manoma, kad finansinės paramos teikimo detalės bus suderintos artimiausių 2 savaičių bėgyje. Norėtume pažymėti, kad dar savaitės pradžioje Euro grupės prezidentas ir Liuksemburgo ministras pirmininkas Žanas Klodas Junkeris teigė, kad nemato panašumų tarp situacijos Airijoje ir Portugalijoje. Jo teigimu, Portugalijos bankų sektorius jaučiasi visai neblogai. Be to, Eurogrupės prezidentas sakė, esą yra įsitikinęs tuo, kad Portugalijos vyriausybė gali sumažinti biudžeto deficitą iki 3% BVP. Tai tiek šiandienai. Bendrovė Real Trade linki jums gero vakaro ir atsisveikina iki pirmadienio.